penki, suskaičiuokit visi, kuris gaus mikrofoną MC. Any many penki prie mikrofono Medonas MC. Sveiki visi, sveiki visi. Reperi Lietuvoje. Gangsteriai. Ne, bet ale veidai pikti visi kokie rimti. Any many penki nusiraminkit visi. Eminemai Jay-Z tapstikili. Kasta basta, rasta, masta, blasta. Kopi pasta, šašta, tešta, trešta. Kenčia repas nuo įtų. Žmonės šneka muzika, tai paauglių. Paaugliai šneka. Turiu galiu balio, kuriu rukau vėmiu geriau tripinau. Užaugo repas skipinau. Nu nebūk starglių, nes iškarpysiu kaip iš nosės rodomuoju pirštu.